Na ką, sveiki visus, sveikinas ir vėl aš Pamuksas. Na ir šiandien aš nusprendžiau padaryti video, kuriame testuoju Lietuvos youtuberius ir žiūriu, kaip jie atsimena populiarius logotipus. Skamba keistai, bet video yra gana paprastas. Aš įvairiems youtuberiams pasakysiu po vieną logotipą, kurį jie turės nupiešti per minutę. Piešdami jie galės naudotis tik savo atmintimi. Sveikas. Sveikas, pala man jau filmuot. Jo. Labas. Sveiki. Sveiki visi, čia Tomuksas. Žiūrėkite mano raumenis. Sveiki, Tomukso žiūrovai. Aš tau leisiu pasirinkti, ar tu nori piešti per minutę ar per dvi. Aš galiu per minutę. Aš tau pasakau logotipą, tu tiesiog jį nupieši. Viskas labai paprasta. Ok, easy. Iki. Gerai, tai važiuok ramiai, va tai va. Pirma geltona. Rombas, deimantukas, ne? Tekstas iki. Žiūrėk, reikia jį padidinti. Aš žinau netgi atspalvį geltonos tiksliai spalvos. Aš jau beveik baigiau. Ne, pala. Ok, aš net nebežinau, kaip fontas atrodo. Gerai, aš panikuoju. Ten kažkoks labai keistas fontas. Žinau, toks storesnis. Taškiukas buvo? Lygtais geltonas buvo kvadratas, aš kiek pamenu, su žaliu kažkas. Mes jį užpildysim. Iki. Šiaip į iki dažnai einu, tai manau mintinai jau moku. Taip, kažkaip taip. Ar galėtum pasakyti, kad aš dizaineris? Kvadratuką, kaip žydo ženklas, rombas. Bum, tada paketą uždėti. Bum. Taip. Iki. Tokia šūdina parduotuvė, no fraud. Laikas baigęs. Atrodo, kad kažkas privėmė. Man biški laiko pritrūko, bet matai čia žalia aplinkui, nes tipo iki ten logotipas. Jo? Nu gerai. Taškiukas buvo. Šiaip labai arti, what? Nu aš žinau, aš profas, bet aš susimoviau. Kaip mano logotipas. Tipo, nežinau, ar tą smilą reikia, ne? Jo gal nesimato, bet aš manau, kad jis yra tenais kažkur. Sure, tiesiog kažkas tokio. Beveik spalvas atitaikiai. Kažko trūksta, ne? Žalia, man atrodo, trūksta kažkur. Jo. Nupiešiau. Na, aš šiaip nors esu generational iki hateris, bet logotipą prisimenu. Einam prie kito, do kito. Ką? Jisai nėra tiesiog X-as kažkoks. Va čia jau yra sunku, palauk. O taip, mano favorite parduotuvė. O tą pilną, kur vardas visas? Maxima. O, hell na. Gerai, yra ima, ne? Ir toks tas įdomus X-as yra kažkoks jisai toks. Ir jau čia yra juodas outline'as toksai fainas. Jei aš gerai prisimenu, tai mėlyna. Ima kažkaip atrodo. Tada X-as yra sunkiausia dalis. Tokie galiukai uždrata. Nu kaip tai pavadint, nu... Aš nepamenu Maximos logo. Favorite, bet nežinai, kaip atrodo. Maxima, palauk. Turėtų būti kažkur mėlynos spalvos čia dar. Oh no. Tai buvo tokia kampinė parduotuvė čia, man atrodo dabar. Easy, čia labai easy bus. Taip. Čia praleidžiam. Bam. Idealų padarysiu. Eina kažkaip taip. O, taip. Tai gerai, raudonas X-as ten yra, ten kaip iš X-menų. Bum. O galima tai palikti, tiesiog. Žinok, čia kol kas arčiausiai buvo. Jo, bet pas tave vyksas, kai nežinau. Nu, bet jis toks ir yra, tipo, ne? Nu, tai aš nežinau, realiai gal biškai per didelis X-as, man rodos. Šiaip tai visai tiksliai, man rodos. Čia, nežinau, čia accurate. Čia yra mano Maxima. Galėčiau būti naujas logotipo dizaineris. Nemanai, kad tekstas turėjo būti mėlynas. Gal? O, taip. Puikesnės Maximas nesimatęs. Ai, ne, pala, reikia, žinai, ką dar pridėt, kad Maxima didesnė, 3X. Gerai, palauk. Lila. Kažkaip yra su geltona, man atrodo. Lidla. Marods yra mėlynas kubas kažkoks. Ir tada yra kažkoks apskritimas viduj, bet aš tikrai neatsimenu, gal geltonas? Man rodos yra geltonas rombas, lilas. Kodėl? Man atrodo, kad Lidlas yra tiesiog Maximos ir iki miksas. Ar aš iš viso į temą pataikau? Kodėl aš taip nežinau Lidlo logo? Gerai, aš pasiduodu. Čia reikia pasistengti, kadangi lilas bus ratukas lygtais lid. Eiktų savo. Kažkas tokio. Bus čia myžalas spalva. Taip. O gal atvirkščiai, gal čia turi būti mėlyna? Bus taip. Ir aš žinau, kad jų įkeista. Mėlyna jūra. Kažkaip taip. Palauk. Kažkaip ne taip atrodo. Tai va. O, tu palauk. Geltonas yra viduj. Alrighty. O, aš actually neprisimenu, kaip atrodo Lidl. Nu, bet gerai yra, va, žiūrėk, va. Lidlo tekstas irgi šiaip mėlynas yra. Ką? Taip feilinu, aš negalvoju, kad aš taip feilinsiu. Man taip under pressure nepatinka visą šitą dalyką daryti. Aš nežinau, kas čia. Aš nieko nebekeisiu, aš nežinau, kažkas ne to. Bet kažkaip panašiai. Paliksiu taip. Kažkas geltona vidury Maros buvo, bet aš jau tiesiog... Yra žodžių, Maros kažkaip yra irgi žalias kubas.
okei. O, šitą kažkaip gerai visai pamenu. Aš galiu atsisakyti šitą nedaryti. VMI. Valstybės inspekcija, ne? Ir tada V didelė, žiauri didelė V. Tai čia yra žalias fonas ir tada yra storas tekstas, gražus. Aš nesuprantu, kaip aš 3 raidės pusę minutės piešiu. Ar realiai buvo tik 3 raidės? Negali būti tik 3 raidės, buvo kokia nors linija dar. Turėtų būti šiaip tamsesnė žalia, bet čia nelabai svarbu iš tiesų. V, M, I. Kažkas dar buvo tikrai lygtais. Dabar neprisimenu, katram kampėje yra. Man atrodo, jie turi kažkokį tokį lievą logotipą. Viskas. Tai va, snarglys išė. Tai iš laimės piešiu net. Nu realiai. Aš manau, gerai iš to. Taip. Čia tikrai net. Tekstas panašus, raidės. Liuks. Overthinkinimas prasidėjo su linijom tiesiog. Tipo, nėra daugiau nieko? Nieko nėra absoliučiai. What? Gražiau visas tas dalykas turėtų atrodyti, bet, sakykime, čia mano VMI. Okay, šiaip labai arti. Jie tam kampe, jie kažkur apačioje, ne? Pataiky. Spotify. Prašom, Spotify nupiešiu. Gerai, Apple Easy, nes jų juodas logotipas visų pirma, tikrai juodas. Gerai, kurį, tą vaivorykštinį ar tą modernų? Čia logotipą, ar... Jo, Apple. Ai, okei. Aš galvoju, tu tiesiog obolio nori. Pen Pineapple Apple Pen. Visų pirma yra toks išdubimas ir tada čia atsikando Tomsas. Ui, Tomuksas. Oi. Ten gal kokia nors yra tokia biškio obolio forma turi būti, tada turi būti išgraužtas kažkoks gabaliukas. Čia tikrai neprimenu obolio formos. Aš nenaudoju Apple beje, aš esu Samsungo useris visą gyvenimą. Čia yra obolys, kažkas tokio ir turėtų būti šiaip užfilintas. Įdomiai prakastas tas obolys. Bam, kažkas naujo, žiūrovai dar tokio dalyko nematė. Bam, ir kažkaip netaip atrodo, bet gal į kitą pusę tasai? Palauk, pabandysiu kitą pusę. Ne, čia Mojangas tiesiog, čia Mojang padariau logotipą. Patrumpinam biškį, tai va, oboliu. Kaip šikna biškį atrodo? Among Us'as? Taš obolio naudotojas. Ai, pala, aš galiu matyti jį. Palauk, ne, viskas gerai. Tai va. Čia. Nu, čia nebuvo kaip sugadinta, aš manau. Gal. Aš tiesiog formos nepataikiau, bet čia grinai taip pat, ne? Aš pamiršau spalvą, man rodos reikėjo pilkai nudažyti viską. Nu, tipo, su kažkokiu šešėliu biški, ne? Čia mano naujas redezaininimas, žinai, tipo, Apple logotipas reikia tiesiog kažko daugiau tokio mano twisterio toucho. O tai kurią pusę šitą? Į priešingą. Aš vidury vidury piešimo prisiminiau, kad logotipą turiu ant savo telefono. Dabar kaip Pac-Manas gavus. Nu, realiai. Nežinau, kaip aš tą bemą piešti. Čia bus sudėtinga, tipo, čia daug sunkiau nei Audi nupiešti. Come on, Audi. Čia reikia nepasigaidint. Šiaip nevairuoju BMW, tai aš nežinau. BMW, nekenčiu tos mašinos, nemelos aš jau. Marosis yra juodas visų pirma, juodas apskritimas, bet tada viduj yra žodžiu mėlynas kažkoks apskritimas. O, tik neatsimenu, kur raudona, gal čia raudona ir va taip raudona, ne? Tada žodžiu reikia užrašyti kažkur BMW, man rodos. Gerai, yra apskritimas, tada yra tekstas parašytas. Ką tu pats vairuoji? Aš? Fordą. Tai šitas toks reikia viskas, gerai. Dabar Ką tu reikia... vairuoji autobusą? Pilka, jo, ir čia tada fonas yra mašina tiesiog. Ar ugnis tiesiog. Tiesiog dega, nes avarija. Nesistengsiu per daug, nes žinau, kad man pasistengęs bus blogai. Padarysiu šitą, žodžiu, tokį mandresnį biškelį logo, žinai, su juodais patamsinimais, nes, žinai, tuningas ir taip toliau, nes šia BMW yra, kaip sakant, stilius. Taip, okei. Bus taip padalinta, man atrodo. Aš dabar įžeisiu tiek daug BMW vairuotojų. Lema, šią Red Bullį nupiešiau, man atrodo. Dabar viskas. Tuoj, bum. Ir dabar žiūrėk, tai tu palauk, sustok. Ir vse. Viskas, va taip. Čia Spider-Man mėginai nupiešti. Nu kas blogai, nu tai čia grinai bembas. Dabar aš tausiu kaip Fervis nupiešė BMW. Patamsintas, žinai, Blackout Editionas. Viskas būtų beveik puikiai, jeigu būtų nupiešęs BMW viršui tiesiog. Bet aš žinojau, kad kažkur yra. Bet tu esi, man atrodo, vienintelis, kuris normaliausias spalvas atitaikė. O tai kokias kitas spalvas visi ėmė? Reikia dabar tau atsiųsiu Fervį tiesiog. O tipo, Fervis stengiasi šiandien, ar jisai tiesiog? Nu bet, žiūrėk, aš kaip generational BMW hateris, tai dar visai decent atrodo, nemeluosiu. Dabar pažiūrėk, kaip Fervis nupiešė šitą. Oh my god.
Šiaip neatsimenu, koks tavo backgroundas, gal Lietuvos vėliava, bet, nu, pabandysim Lietuvos vėliavą nupiešti. Okei. Ai, ne, gerai, tuoj. Tu logo turi? Tau, bet tu vapšė. Ir raudoną, va, turim. O nėra tavo mėgstinis kažkoks raudonas irgi? O gal tripinu? Ne, labai blogai atrodo, labai. Tu būsi oranžinis ir turėsi juodus plaukus. Tada žmogeliukas yra didelis toks. Didelis Kodėl žmogeliukas. didelis, kaip suprast? Nu, didelė galva, protinga galva, akys tokios gražios ir tada labai šypsaisi ir mėlynos akys tavo yra. Viskas raudona, žodžiu, nes tu myli raudoną. Tai žodžiu, tavo logo būtų realiai kažkas tokio. Wow. Dar reiktų tokių biškelių, žinai, particles. Ir realiai tiesiog paskutinis dalykas. Žinau, kad tu ten laikai kažką. Nepamenu, kokia spalva ten fone. Raudoną jaučiu. Sakykim raudoną. Ta raudona spalva, ne? Tu toks raudonas žmogus. Tu, man atrodo, kontrolerį ten laikai. Tai bus toks. Arba aš maišau su kažkuo čia. Bet man atrodo, plaukų spalva bus jaučiu kokia. Toks vasajanasis. Žinau, kad tu ten šypsais. Ten jį. Man atrodo, tu turi džempą. Arba man Mandelos efektas. Šitas. Ten opa. Ir tada toks. O tai jo. Tu, aš tau nupiešiu tą muksą. Kaip muzikinė nata atrodo? Tiesiog paliksiu LGBTQ pas tave logotipas bus tiesiog... Ai, tu nesąmonė. Va taip. Nu, tu gal ne baltas iš tikro, nežinau. Nu jo, žinai ką pataikiai geriausiai? Nu, Nu tai džemperį. nu jo. Manau, čia labai puikiai atkartojau tavo logotipą. Asilas. Pasakyk man, kad neteisingai. Žinok, beveik identiškas. O! Nu, kol kas prašiausiai, tikrai prašiausiai. What? Tu juokauji. McDonald'ą paveiktų, čia aš kiekvieną dieną ten vaikštų, viskas gerai. O, gerai. O, mus remia šiandien. Nope. Tai kam pieš tada? Golden Arches tiesiog va. Žuvu. Va. Nu ir viskas, ką žinau, ką dar pridėti. O kartais, tipo nėra kažkas panašaus į to, tipo, ne? Kažkas ten buvo, ar net nebuvo šito. Lygtais ne, ten buvo kažkaip gražiau. Atrodo, labai toksai paprastas logotipas, kur visą laiką prisimenu. Aš kažkaip nenupiešiu jo, be iš atminties, aš nežinau. Šitą aš idealiai žinau, kad taikysiu. Idealiai, tu idealesnė, nes nebūsi matęs. Didžiosios M arkos. Žinai, kad Amerikoje yra pramogų parkas, kuris yra susifokusavęs į šitas M raidės. Ne. Nu, dabar žinosi. Pala, aš kaip tik turiu maros McDonald's logotipą ant stalo. Iš puoduko galiu nupiešti. Voila. Tai bet beveik gerai. Spalvą atitinkamą pasirinkai. Nu, geltoną. Nežinau, iš kur stulpas atsirado. Nu, stulpas, nes jie visi ant stulpo pakabinti būna. Ei, pasiduodu. Amto muksinit. Mhm. Toks jausmas, kad tai kažkur žiūrėjai. Ne. Okei. Ten kažkoks rainbow yra, aš tą atsimenu. Va čia spalvos aš taip nepataikysiu. Instagramas. Ta. Instagramą. Jis turi tokius rounded corners, žodžiu, ten tie corneriai neužpildyti. Ir tada jis ten visokių spalvų turi, visokių. Šiaip man rodo šitą geriausiai žinau logotipą, tai tipo tu man niek negali sakyti. Galbūt kažkiek geltonas yra, bet nelabai atsimenu. Viduj yra kubelis toksai. Kvadratas apvalus, yra fotikas, that's it, ten yra daug kažkokių kvadratų sueinančių vienas į kitą. Anksčiau būdavo toks rudas logotipas Instagramo. Čia kamera. Toks, tada galim labai paskubėti jau, nes laiko trūksta. Žiūrėk, dabar nori parodyti aš tau kažką naujo. Jeigu aš tai padarysiu, jeigu aš prisiminsiu, kur man reikia eiti. O, tu to nesitikėjai, ne? Wow. Tu to nesitikėjai. Toks ir tada... Dabar viskas. Viskas, va. Ir kaip tau? Čia į mo muziejų šitas Instagramas keliauja. Atpažinčiau, žinai, kad Instagramo. Nu, man tai čia identiškai. Manau, kad visai neblogai šitą atkartojom. Tipo, jo rankos darbas blogas, bet šiaip tipo į tą pusę, manau. Pasakyk man, kad 100 iš 100. Puikiausiai taikys prie iš visų. Let's go! Aš man rodos old schoolinį nupiešiau Instagramą. Paliksim taip. Gerai, Facebookas. Čia iš viso nėra ką daryti. Laisvai. Kas naudoja šiais laikais dar tą Facebooką? Facebookas tokia tamsesnė. Rounded corneriai, tokia irgi kubelis kažkoks. Paima jis taip ir užsilenkia ten viršaus.
Pala, kažkas ne taip. Mėlyna ir F raidė. Nebežinau, kaip šio laikinis atrodo. Tikrai negali būti F didžioji Facebook'o. Nuo praeitų metų nieko nesakau, bet raidė dabar A yra. Tai tipo taip? Nesąmonė, tikrai ne taip, aš nesu matęs tokio. Nu, jo, tai, biški, realiai, Šiaip šiandien Facebook'e buvau. Įvardinau lyg parduotuviai, kokiai būčiau buvęs. Apsilankiau Facebook'e šiandien iš tiesų. Pas juos dabar labai toks meh. Ja, viskas. Aš taip pataismą duodu, ne Fortnite, o Facebook'o. Man same žinok yra. Dar biškai special efektų uždėsim. Kodėl jis taip keistai atrodo? Nes netoks logotipas spėju, bet arti. Nu, bet F ir mėlynam background'e, tikrai. Kodėl tu klausais manęs? Kodėl tu man patarinėjai? Aš nežinau, bet tu buvai gerai padaręs. Žiaurius esi. manau, kad labai geras, rimtas darbas mano atliktas. Tikrai vertas 200 000 eurų. Turėjo būti atvirkščiai backgroundas ir spalva. Čia, žinai, naujas update'as, po mėnesio pamatys. Ta prasme, jie galvoja, bent jau veidaknygę kokią nupieštų. Ne, F raidę. Jo, tai paaiškink čia tos efektus. Taip, tai čia kaip matote yra... koks kitas logotipas yra? Nike, kokiai Nike svūšas. Nike. Naikas. Eik, toks simple logo ir taip sufeilins aš jau matau. Gerai. Čia tai tikrai easy. Žodžiu. Tai jie turi tokį aštrų. Eik tu pasižiūrėk, tu neokau gerai. Atitaikysiu visą formą, tai šitaip. Kodėl aš bandau nupiešti ir man gaunas kažkas net visą laiką ne taip? Kažkas daugo, nežinau. To brūkžno gal ir nereikia, bet aš daugiau neatsimenu. Neturiu jokių Nike batų. Palauk, ne. Va, ties šitus triksiu, žinok. Palauk, iš tiesų pradėjau prakaituoti, lyg čia dabar koks egzaminas būtų šitas. I'm niking it. Baigiau. Tai čia turėtų būti lengviausias, žinau. Va. Šitas realiai gerai, Nu. šitas gerai. Bent jau aštrus kampai čia ir gerai. Va, tas tikrai gerai. Nu, kažkas gal ir nebepanašaus, jau nežinau. Nu, nemeluosiu, kas blogiausias Nike logotipas. Nu, ačiū, stengiuosi. Kaskai? Ok. Okay, Spotify'us, šitas. Paimsim tokią šviesiai žalią, turi tokius juodus žodžių. Taip eina ir taip eina, bet reikia biškį palastoriau. Tiesiog gražus apskritimas. Wow, man rodos aš net spalvą atitaikiau. Ir čia bus tokie brūkšneliai, tokios bangos. Yra ten toks disco ballas dabar Spotify'as, tai jis turi tipo blizgėsi tokį. Rutulys turėtų būti, aišku, jis turėtų būti žalias. O kaip viduje atrodo? Nes man kažkodėl S raidė ir kažkoksai Wi-Fi simbolis atrodo. Bra. Spoofy. Turi Spotify. Jep. Koks tavo buvo klausomiausias Spotify rap? Blamo, nežinau, Taylor Swift gal. Tu klausais Taylor Swift? Nope. Čia turėtų būti lengviausias. Nu tai žinok, aš viską žinau, aš visus logotipus žinau. Nu, nežinai, McDonald'ą. Nu žinau, gerai aš nupiešiau jį. Aš nežinau, iš kur tu ištraukai tą disco bolus visokius. Aš teisus, tu tiesiog nežinai. Va, ir kažkas ten buvo, lygtais kažkaip šitai. Aš nepamenu, žinok, bet kažkas tokio. Tikrai, vėl bus išvirkščiai visas logo. Kažkoks toks. Biški mažesnis, man atrodo, tas viduriukas, bet aš džiaugiuosi to. Wow, šiaip žiūri gerai. Šitą irgi aš išradau. Tobulą, žinok, tik tais, kad vietoj 4 turėjo būti 3, bet nu čia žinai. Kokie 3? Ai, 3 jo turėjo būti. Like. Subscribe. Hype. Ir share buttoną.